Šios pamokos tema – šiukšlių rūšiavimas. Sveiki, aš esu šiukšlius. Anksčiau mėgau šiukšlės mėtyti po kojom, visur teršti ir nieko blogo nemačiau. Bet vieną dieną šalia manęs užaugo didelis šiukšlių kalnas ir pradėjo labai smirdėti. Dabar labai norėčiau, bet nebegaliu iš tų šiukšlių išsivaduoti. Ir visai nežinau, kur jas padėti. Ar padėsite išsiaiškinti? Nenorėčiau, kad suklystumėte. Tad prieš atsakydami pagalvokite. Kur mane šiukšlių jūs galėtumėte sutikti? Kieme, miške, vandenyje, namuose, mokykloje. Visur. Kur dėti susikaupusias šiukšles? Papasakok. Kam reikalingi skirtingų spalvų konteineriai? Atliekų rūšiavimui. Kodėl reikia rūšiuoti šiukšles? Šiukšlės gali būti perdirbamos ir naudojamos antrą kartą. Aš girdėjau, kad Lietuvoje į sąvartynus kasmet išvežama maždaug 3 milijonai tonų įvairių atliekų. Sąvartyne atliekos išlieka nesuirusios, popierius 2 metus, konservų dėžutės 90 metų, plastiko pakuotės 200 metų, stiklainiai buteliai 900 metų. Kiek šiukšlių per metus išvežama į sąvartynus? 3 milijonai tonų. Kas sakė, kad Lietuvoje nėra kalnų? Pasitikrink, ar prisimeni? Man pasakojo, kad viena tona popieriaus – tai 17 nukirstų medžių. Kasmet pasaulyje iškertama virš 1 milijono medžių tik dėl popieriaus gamybos. Kiek medžių išsaugo kiekvieno perdirbto popieriaus tona? 17 medžių. Išrūšiuotos šiukšlės patenka į atliekų perdirbimo gamyklas. Aš nežinau, kokių spalvų yra šiukšlių rūšiavimo konteineriai. Pagalvokite. Prisiminkite. Išrūšiuokite šias atliekas. Kurias šiukšles aš galiu mesti į popieriaus konteinerį? Pakavimo popierių, lankstinukus, skrajutes, rašomąjį popierių, knygas, žurnalus, laikraščius ir kitus spaudinius, kartoną, kartoninės dėžės. Kokią picos dėžę galiu mesti į popieriaus konteinerį? Paaiškink. Ar galiu mesti popierių su celofanu? Ne. Kur galiu mesti panaudotas minkštojo popieriaus gaminius servetėles, popierinės nosinaitės ir rankšluosčius, nuplėštus senus tapetus? Štai šitą konteinerį. Pirmąjį. Ko negaliu mesti plastmasės konteinerį? Cheminių medžiagų, plastikinių pakuočių. Išbrauk, ko nemesi plastmasės konteinerį. Pagalvok. Kokius plastikinius indelius galiu mesti? Pažiūrėk. Ko negalima mesti į stiklui skirtą konteinerį? Elektros lempučių.
ko nemesti į stiklo konteinerį. Ar galiu mesti nešvarę, neišplautą tarą? Ne. Jau žinau, jeigu rūšiuosiu šiukšles, saugosiu gamtą, sumažinsiu atliekų kiekį savartyne. Ir dar supratau, labai svarbu atliekas rūšiuoti ir tai daryti geriausia ten, kur atliekos susidaro – namuose. Tai labai paprasta. Tai reikia įvairias atliekas išskirstyti į atitinkamus konteinerius – popieriui, plastmasei, stiklui ir buitiniams atliekoms. Kur atliekas lengviausia rūšiuoti? Iš karto namuose. Popierius, stiklas ir plastmasė – tai antrinės žaliavos, kurias tinkamai išrūšiavus galima perdirbti ir panaudoti antrą kartą. Senasis vardas man nebetinka. Gal galėtumėte sugalvoti naują? Šiukšlius jau žino, kur ir kaip dėti šiukšles. O jūs ar mokate rūšiuoti atliekas? Pirmasis konteineris sako, žinau, kaip rūšiuoti atliekas. Papasakosiu apie tai ir tėveliams. Antrasis, žinau, kad reikia rūšiuoti šiukšles, bet dar ne viską supratau. O trečiasis, nerūšiuoju, nežinau kaip rūšiuoti ir nerūšiuosiu. Linkiu sėkmės.